Sveiki, sulaukę šventų Velykų, taip ilgai lauktos, gražiausios pavasario šventės. Tegul Velykų palaima jūs lydi ištisus metus, o džiaugsmingai aidintis varpai atneša jūsų namus laimės, šilumos ir santarvės. Su šventomis Velykomis jūs sveikina kuningas Deimantas Braziulis. Mėly Ignalinos krašto žmonės, norėčiau jūs nuoširdžiai pasveikinti su mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus prisikėlimo švente, su Velykomis ir kartu su visa atbundančia gamta, kuri atneša gyvybę į gamtą, bet labai norėčiau jums palinkėti visiems, kad mes irgi visi prisikeltumėm naujam gyvenimui. Kristaus prisikėlimas tai yra mums skatinimas vilties ir drąsos keisti savo gyvenimo būdą, keisti tai, kas mumise iki šiol buvo stabdžiai, kokius turėjome, tai, kas mums trukdė būti normaliai žmonėmis, tai, kas mums trukdė gyvenime džiaugtis, turėti prasmę, viltį. Ir tai tebūna mums tas padrasinimas, kad Kristus tikrai prisikėlė ir kiekvienas iš mūsų turime gebėjimą ir galę savyje prisikelti naujam gyvenimui. Tai pirmiausia ateina iš to, kad mes esame sukurti pagal Dievo paveikslą ir jo panašumą. Ir Jėzaus prikėlimas iš mirties, iš numirusių, tai yra nugalėjimas blogio ir tamsos, kuris yra pirmiausia mūsų visų širdyse. Ir to linkiu ir savo, o taip pat ir jums visiems, kad mes pasisėmę vilties iš Jėzaus prisikėlimo, gebėtumėm kurti naują gyvenimą, kuris būtų paremtas ir džiaugsmu, ir taip pat ramybė, kuri ateina iš Kristaus prisikėlimo vilties. Linksmų jums šventų Velykų. Labą dieną. Praeitą savaitę vykusioje akcijoje Darom 2011 dalyvavo apie 1000 Ignalinos rajono gyventojų. Surinkta 53 tonos 720 kg šiukšlių. Akcijos organizatoriai dėkoja visiems prisidėjusiems prie Ignalinos ir jos apylinkių švarinimo. Kasdien matome Ignalinos gatvėse vykstančius darbus. Apie miesto pokyčius pasakoja Ignalinos seniūnas Valentinas Rumbutis. Po žiemos daugelyje gatvių atsirado didelių duobių, kurios vos nutirpus sniegui seniūnijos užsakymų buvo užtaisytos panaudojus 7 tonas vadinamojo šaltojo asfalto. Tose gatvėse, kur suplanuota tiesti naują asfalto dangą, kol kas duobės liko nelopytos, tačiau užpiltos skalda. Pasak Ignalinos miesto seniūno Valentino Rumbučio, rudeniop jau visos gatvės, kuriuose suplanuoti darbai, turėtų būti išasfaltuotos. Nenumaldomai artėjant Ignalino 145-ajam jubiliejui, daugelis pastebėjo, kad vyksta įvairiausi gražinimo darbai, kurie siekiama, kad miestas savo šventę pasitiktų švarus ir jaukus. Šiuo metu yra tvarkomos Atgimimo ir Laisvės gatvės, vėliau darbai persikels į kitas miesto vietas. Kaip žinote, Ignalinos mieste jau praeitais metais prasidėjo du projektai, tai Aukštaičių gatvės sutvarkymas kompleksiškas ir urbanistinė teritorija, kuri apima Budrių, Švenčionių, Vilniaus gatvės. Taip, čia stojame Atgimimo gatvėje, darbus vykdo Aukštaitijos traktas ir darbai vyksta pilnu tempu, kaip matosi, norim iki miesto jubilėjaus tą gatvę užbaigti ir iš vis mieste iki jubilėjaus norim užbaigti ir kitą gatvę, Laisvės gatvę, ten bus keičiamas ir toliau apšvietimas, gatvių apšvietimas, šalygatviai, parkingo aikštelė, taip pat ten darbai vyksta pilnu tempu. Na, o kuriuose gatvėse bus keičiama asfalto danga, ne tik šaligatviai? Čia jau asfalto dangai yra dar užvesti du projektai Aukštaičių kvartalo kompleksiškas sutvarkymas antras etapas ir urbanistinės teritorijos sutvarkymas antras etapas, į kurią įeina asfaltinės dangos ten, kur keičiami šaligatviai, kelio bortai. Ten bus pakeistos ir asfaltinės dangos mieste. Na, o be Atgimimo gatvės, kokiose vietose dar bus keičiami šaligatvė ir kokie dar darbai yra suplanuoti Ignalino 145-mečio minėjimui? Toliau tesis projektas, toliau bus ardomi šaligatvė ir keičiami Aukštaičių gatvėje.
Kaip žinote, Bažnyčios gatvėje už šaligatvį yra pastatyti. Taip pat Aukštaičių gatvėje bus išardyta ta vadinama medinė krepšinio aikštelė. Ten bus tvarkomi pagrindai, atsiras šaligatvėje, apšvietimo linijos, dvi aikštelės, asfaltuotos aikštelės, viena riedlentininkam, kita asfaltuota aikštelė. Matyti irgi bus įranga kažkokia tai sportinė ir bus sutvarkyta visa žalioji teritorija Aukštaičių gatvės. Dar pernai pradėtos tvarkyti Ligoninės ir Petrausko gatvės, pasak seniūno, pilnai turi būti sutvarkytos iki gegužės 15 dienos. Viena iš mėgstamiausių ignaliniečių ir miesto svečių poilsio ir tradicinių švenčių vietų – Paplovinio ežero tiltas ir pakrantė bei teritorija prie kultūros centro bus pertvarkoma. Jau po Velykų konkursą laimėjusi uždaro akcinė bendrovė Meleksas pradės darbus. Įgyvendinant projektą bendro naudojimo rekreacinės teritorijos prie mokyklos gatvės Ignalinoje kompleksiškas pertvarkymas ir pritaikymas turizmui bus rekonstruojama krantinės ir valčių prieplaukos teritorija, ties tiltų statoma elektrifikuota aikštelė su tentu skirta lauko koncertams. Taip pat tvarkoma aplinka prie skulptūros Ignas ir Alina. Rekonstruojamas pėsčiųjų tiltas per Paplovinio ežerą, įrengiama asfalto dangos aikštelė riedlentininkams ir vaikų žaidimų aikštelė. Tvarkome sami pėsčiųjų takai ir įrengiami nauji, rekonstruojamas teritorijos apšvietimas, pertvarkomas apželdinimas. Teritorija bus pritaikyta gyventojų ir miesto svečių patogumui, ypač pagražins kurortinio miesto veidą. Bus inicijuojama su poilsiu susijusių turizmo paslaugų plėtra. Daugiau informacijos apie šį projektą galima gauti savivaldybės administracijos, teritorijų planavimo ir architektūros skyriuje. Balandžio 20 dieną meras Bronis Ropė dalyvavo Ignalinos rajono ligoninės organizuotame projekto pristatymo renginyje ir artėjančios mediko dienos proga pasveikino ligoninės darbuotojus. Restorane Žuvėdra vyko Lietuvos gydytojų vadovų sąjungos mokymų projekto viešinimo renginys, skirtas ambulatorinės reabilitacijos ir hemodializės paslaugų plėtrai. Svarbiais ir perspektyviais darbais pasidžiaugė ir medikams už jų iniciatyvas padėkojo renginyje dalyvavęs rajono meras Bronis Ropė. Jis prisiminė praėjusius metus, kai buvo sprendžiamos ligoninės finansinės problemos ir visiems teko išgyventi nemažai įtampos, tačiau bendrų pastangų dėka dabar situacija normali, užtikrintos geros sąlygos darbuotojams ir paslaugos pacientams. Medicinos darbuotojų dienos proga už ilgametį nuo širdų darbą meras savivaldybės padėkas įteikė viešosios įstaigos Ignalinos rajono ligoninės gydytojai pulmonologijai Teresai Felicijai Veličkieniai, gydytojų reabilitologui Benediktui Alfonsui Podžiūnui ir vaikų gydytojui Sauliui Vaivadai. Ligoninės vyriausiasis gydytojas Stanislovas Olševskis pristatė jau dvejus metus vykdomą projektą, kuris baigsis šių metų rugpjūčio mėnesį. Mokymuose dalyvavo 15 gydytojų, 53 bendrosios praktikos slaugytojos, 6 administracijos darbuotojai. Sakykite, jeigu apibendrinant šį projektą, kuo jis buvo naudingas ir kuo bus naudingas Ignalinos rajono ligoninėje konkrečiai? Projektas, aišku, yra naudingas visapusiškai. Čia yra didžiulė mokymosi programa gydytojams, viduriniam medpersonalui ir kitiem darbuotojim mūsų įstaigoje visokiausiam programom. Ir gydymo tematika, ir valdymo tematika, ir finansų kontrolės ir valdymo tematika, ir kitų dalykų. Aišku, tas nukrauna finansiškai įstaigą nuo papildomų lėšų, reiškia skirtų mokymuisi. Mokymo programa yra tikrai įvairi, kursų labai daug. Tiesiog vos spiriam žmonės išleisti mokytis. Tas duoda naudos visokiojopos. Aišku, žmonės daugiau žino, daugiau pabendrauja, daugiau būna organizuoti, labiau pasitiki savimi. Ir galų gale mes gaunam realesnę, kokybiškesnę paslaugą žmonėm galutiniam rezultatui. Čia buvo kalbama ir apie hemodializės paslaugų plėtrą.
Ką galit šiuo klausimu pasakyti? Taip, čia yra aišku žmonių, kurie netenka inkstų funkcijos, tai yra turi ūminį ar lėtinį inkstų nepakankamumą. Čia yra aišku sunki liga ir be inkstų žmogus gali gyventi keletą dienų ir jam nuolat reikalinga pagalba, kol neatsiras inkstas persodinimui. Ligoniai dializuojami 2 ar 3 kart savaitėje priklausomai nuo funkcijos nepakankamumo. Tų ligonių, aišku, periodiškai padaugėja, periodiškai sumažėja, bet yra pastoviai. Mūsų įstaigui pradėta 97 metais dializuoti ligonius, tai yra pirmas dializės centras Utenos apskrity, atlikta dializių labai nemažai, atliekam dializės ir atvykusiems žmonėms pailsėti į mūsų rajoną ir lieka aktuali problema jau nuo 97-ųjų, aišku, paseno technika, daugiau pusės aparatų išėjo iš rikiuotės, kažkiek tai pakeista, bet reikia iš esmės renovuoti. Renovuoti ir valymo, vandens valymo įrenginį ir papildyti mūsų aparatūros skaičių, bent jau 4 aparatais. Ar tai nusimato? Šiais metais planuojam įsigyti 2 ir kartu renovuoti vandens įrenginį. Aišku, ieškom ir papildomų lėšų, bet žodbūt darysim ir iš savo lėšų, jeigu nerasim, kas parems. Aišku, kitos programos palauks tada, bet čia jau mes, taip sakant, priversti šiais metais renovuoti. O kokiom nuotaikom ligoninės medikai pasitinka mediko artėjančią dieną? Nu, nėra blogiausi metai, krizė liktai jau negilės, nuotaikos nėra pačios geriausios, bet vis tiek optimizmo jau yra veiduose, kolektyvas dirba sklandžiai, nieks jau nepanikuoja, taip kad stengsimės palaikyti tą nuotaiką, pagerinti būklę. Gydytojas reabilitologas Benediktas Puodžiūnas kalbėjo apie reabilitacijos paslaugų plėtrą rajono ligoninėje ir akcentavo, kad tai neatsiejama nuo Ignalinos kaip kurortinio miesto plėtros sanatorinio gydymo paslaugų. Įgyvendinant projektą, reabilitacijos skyriui nupirktai įvairių reikalingo priemonių, treniruoklių bei modernios aparatūros, taigi būtina ją racionaliai panaudoti ir plėsti paslaugas. Pagrindinė problema – trūksta specialistų. Šiuo metu reabilitacijos skyriuje dirba 5 darbuotojai. Kitais metais ligoninėje turėtų darbą pradėti dar viena gydytoja reabilitologė. Teresa Veličkienė pristatė jau įgyvendintą projektą, pagal kurį buvo renovuotos fizinės medicinos ir reabilitacijos skyriaus patalpos ir įsigyta medicininė įranga konsultaciniai poliklinikai, ambulatoriniai reabilitacijai, fizioterapijai, dienos chirurgijai, slaugos ir palaikomojo gydymo bei priėmimo skyriams. Projektų rezultatų aptarimas tapo ir artėjančios mediko dienos švente. Renginio pabaigoje vyriausiojo gydytojo padėkomis už darbą įgyvendinant projektą ir už nuopelnus ligoniniai apdovanoti 3 administracijos darbuotojai bei 6 gydytojai. Kiekvienam iš jų ligoninės vadovas įsakė asmeninės padėkas ir palinkėjimus. Sveikindamas Teresą Veličkienę, jis pažymėjo, kad gydytoja yra net 3 projektų iniciatorė bei vadovė. Savivaldybės administracija organizuoja miesto 145 metų sukakčiai skirtą piešinių konkursą Mano Ignalina. Dalyvauti kviečiami 6-18 metų amžiaus vaikai ir jaunuoliai. Konkurso tikslas – atkreipti dėmesį į gražiausias Ignalinos vietas, naujus objektus, šventes ir tradicinius renginius, ugdyti meilę savo miestu ir jo žmonėms, skatinti kūrybingumą, aktyvumą. Baigiamasis renginys, laureato apdovanojimas ir darbų paroda vyks šių metų birželio 1-ąją tarptautinę vaikų gynimo dieną. Nugalėtojams bus įteikti savivaldybės padėkos raštai bei atminimo dovanos. Platesnė informacija apie šį konkursą savivaldybės interneto svetainėje. Iki balandžio 28 dienos dar galite atlikti spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienai skirto konkurso Padėk suklupusiam žodžiui užduotis, paskelbtas internete ir spaudoje. Užduotis reikia atnešti į savivaldybės administracijos 13 kabinetą, atsiųsti paprastuoju arba elektroniniu paštu.
Balandžio 28 dieną nuo 8.30 savivaldybės administracijos posėdžių salėje vyks seminaras pastatų priežiūros atnaujinimo bei daugiabučių namų modernizavimo klausimais. Seminare bus supažindinama suteikiama parama bei galimybėmis atnaujinti daugiabučius namus pagal Jessica finansinį modelį, taip pat pateikiama informacija apie valstybės paramą nepasiturintiems asmenims, projektų rengimo tvarką, apžvelgiami teisės aktų pakeitimai. Seminare kviečiami dalyvauti daugiabučių namų gyventojai, juos atstovaujančių įstaigų ir organizacijų darbuotojai, kiti suinteresuoti asmenys. Tiek savivaldybės informacijos šioje laidoje. Gražių Jums švenčių! Netrukus prasidės gegužė, o pirmosiomis jos dienomis baigsis ir pajamų bei turto deklaravimo terminas. Apie šias ir kitas aktualijas šnekėjomis su Utenos apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos Ignalinos poskyrio vyriausiaja specialistė Sigutė Bagdonienė. Į pabaigą artėja pajamų ir turto deklaravimas. Beliko vos kelios dienos, tad galbūt kažkas dar nesuspėjo arba nežino, kad jiems reikia deklaruoti, kam reikia šiemet deklaruoti turtą ir pajamas. Taip, šiuo metu kovo 15 dieną priimtas Lietuvos Respublikos gyventojų turto deklaravimo įstatymo atskirų straipsnių pakeitimo įstatymas, kuris įsigaliojo nuo šių metų kovo 29 dienos ir praplėtė asmenų privalančių pateikti metinės turto deklaracijas sąrašą. Nauji asmenys privalantys teikti turto deklaracijas yra akcinių bendrovių, kurių akcininkai yra valstybė ar savivaldybė vadovai ir jų šeimos nariai, valstybės ir savivaldybių įmonių vadovai ir jų šeimos nariai, viešųjų įstaigų, kurių steigėjas yra valstybė arba savivaldybės vadovai ir jų šeimos nariai, taip pat asociacijų, kurių steigėjas yra valstybė arba savivaldybė, jų vadovai ir šeimos nariai. Kaip ir ankstesniais metais, turto deklaracijas privalo pateikti valstybės politikai, valstybės tarnautojai, notarai, teisėjai, teismų pirmininkai, prokurorai ir kiti asmenys išvardinti turto deklaravimo statymo antrame straipsnėje ir jų šeimos nariai. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad šie asmenys privalo pateikti ne tik tai turto deklaraciją, bet ir pajamų deklaraciją. Turto deklaracija taip pat privalo pateikti asmenys, kuriems praeitais metais suėjo 18 metų, taip pat 18 metų jau sulaukę arba ir vyresni, kurie turi teisę nuolat gyventi Lietuvoje. Šie asmenys privalo deklaruoti turtą, jeigu jie 2010 metų gruodžio 31 dienai turėjo nekilnojamąjį turtą, įskaitant nebaigtą statybą, kuris neregistruotas nekilnojamo turto registre, piniginės lėšas ne Lietuvos bankoje arba kitose kredituose įstaigose, kurios viršė 5000 litų, paskolintas ir negražintas arba pasiskolintas ir negražintas piniginės lėšas viršėjančias 5000 litų, kurie turėjo vertybinių popierių, kurių bendra vertė yra daugiau negu 5000 litų, ir taip asmenys, kurie turėjo meno dirbinių, juvelyrinių dirbinių, kurių vertė irgi viršyje daugiau negu 5000 litų. Noriu atkreipti dėmesį, kad šie gyventojai privalo tik tai pateikti turto deklaraciją, pajamų deklaracijos jiems teikti nereikia. Pajamų deklaracijas privalo pateikti net neatsižvelgiant į tai, ar gavo pajamų, ar negavo pajamų, tai individualią veiklą vykdantys gyventojai. Tai gyventojai įsigyja verslo liudijimą arba gyventojai vykdė individualią veiklą pagal pažymą. Pajamų deklaraciją privalo pateikti žemės ūkio veiklą vykdantys gyventojai, jeigu jų žemės ūkio valdos ekonominis dydis yra iki 14 ekonominių dydžio vienetų ir pajamos į žemės ūkio veiklos viršyje 10 tūkstančių litų. Žemės ūkio veiklą vykdantys gyventojai, kurių žemės ūkio valdos ekonominis dydis yra daugiau negu 14 ekonominių dydžio vienetų, nepriklausomai nuo to, kiek jie gavo pajamų, privalo pateikti metinę pajamų deklaraciją. Metinė pajamų deklaracija privalo pateikti asmenys, jeigu jie už banke laikomus indėlius gavo palūkanų daugiau negu 10 tūkstančių litų.
Jeigu dovanojimo būdu iš artimųjų, tai yra iš sutuoktinių, tėvų, vaikų, senelių, gautos dovanos yra didesnės negu 10 tūkstančių litų, o jeigu iš tolimesnių asmenų gavo dovanų, daugiau negu 8 tūkstančius litų. Kaip ir praėjusiais metais, daliai gyventojų tenka sumokėti gyventojų pajamų mokesčio skirtumą dėl to, kad jie pasinaudojo didesniu neapmokestinamu pajamų dydžiu, negu jiems priklauso. Daleiskim, žmogus dirbo darbovietėje, gavo pajamas su darbo santykiais, buvo jam taikomas tam tikras neapmokestinamas pajamų dydis, tačiau metų eigoje žmogus dar pardavė ir, sakykime, automobilį ir gavo apmokestinamųjų pajamų, kadangi automobilį ir ten būtą pardavė, kuris buvo neišlaikytas 3 metus, reiškia, jo padidėjo pajamos, didėjant pajamoms mažėja taikytinas neapmokestinamas pajamų dydis. Tuo būdu gyventojas privalo pateikti metinę pajamų deklaraciją ir savanoriškai sumokėti gyventojų pajamų mokesčio sumą. Pernai buvo taikomos įvairios lengvatos, ar šiemet jos bus taikomos? Taip, ir šiais metais deklaruodami pajamas gali gyventojai susigražinti į dalį gyventojų pajamų mokesčio. Tai gali gyventojai, kurie mokėjo gyvybė draudimo įmokas, mokėjo įmokas į pensijų kaupimo fondą, mokėjo už studijas, kurias baigus yra įsigijimas, pirmasis aukštasis išsilavinimas, mokėjo palūkanas už paimtą vieną kreditą vienam gyvenamajam būstui statyti ar įsigyti. Taip pat, jeigu 2004-2008 metais įsigijo kompiuterį su programinė įranga ir mokėjo įmokas. Taip pat šie gyventojai gali pasinaudoti šiomis lengvatomis tik tai tuo atveju, jeigu jie kalendoriniais metais gavo apmokestinamųjų pajamų, kurioms buvo taikomas 15% pajamų mokesčio tarifas. Tie, kurie gavo pajamų apmokestinamų 5% pajamų mokesčio tarifų, šią lengvatą pasinaudoti negali. Taip pat gali gyventojai teikdami deklaracijas pasinaudoti lengvatą ir susigražinti dalį pajamų mokesčio, jeigu jie nepasinaudojo visai arba nepilnai pasinaudojo taikytinų neapmokestinamojų pajamų dydžių. Tai sakykime, jeigu žmogus dirbo nepilnus kalendorinius metus, jis bus pasinaudojęs nepilnų neapmokestinamų pajamų dydžių ir pateikdamas metinę pajamų deklaraciją susigražins dalį gyventojų pajamų mokesčio. Na, kokios yra aktualios mokesčių ir privalomojo sveikatos draudimo naujovės deklaruojant pajamas? Pasikeitus įstatymams, iš individualios veiklos gautos pajamos 2010 metais pagrindė yra apmokestinamos 5% pajamų mokesčio tarifu. 15% pajamų mokesčių apmokestinamos tik tai laisvosios profesijos veiklos pajamos. Laisvosios profesijos veikla yra priskiriama, sakykime, buhalterio, lobisto, žurnalisto, inžinieriaus, psichologo, gydytojo ir kita taip panaši individuali veikla. Taip pat yra nauja tai, kad dovanojimo būdu gautos pajamos priskaitomos neapmokestinamoms pajamoms, jeigu jos yra gautos ne tik tai, kaip anksčiau buvo iš tėvų, senelių, brolių, seserų, bet nuo 2010 metų neapmokestinamoms pajamoms priskiriamos ir dovanojimo būdu gautos pajamos iš vaikaičių. Privalomojo sveikatos draudimo naujovės pildant deklaracijose yra tai, kad privalomo sveikatos draudimo įmokos yra deklaruojamos tuo atveju, jei atsiranda gyventojų deklaruoti pajamas pagal gyventojų pajamų mokesčio įstatymą. Pajamų mokesčio deklaracijoje formoje GPM 308 yra deklaruojamos privalomos sveikatos draudimo įmokos tos, kurias administruoja valstybinė mokesčių inspekcija. Tai yra asmenų įsigijusių verslo liudijimus, asmenų vykdančių žemės ūkio veiklą, kurių žemės ūkio valdos ekonominis dydis yra iki 14 ekonominių dydžio vienetų ir taip pat savarankiškai besidraudžiančių asmenų.
Norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad valstybės lėšomis privalomų sveikatos draudimų draudžiamų asmenų duomenis tvarko valstybinė ligonių kasa prie sveikatos apsaugos ministerijos ir teritorinės ligonių kasos. Tai jeigu gyventojai pastebi kažkokių tai netikslumų, netitikimų savo preliminariuose deklaracijose, dėl išsamesnės informacijos turėtų kreiptis tiesiogiai į valstybinę ligonių kasą arba į teritorinės ligonių kasas. Ar taip kaip ir pernai 2% gyventojų pajamų mokesčio bus galima skirti paramai ir iki kada tokiu atveju tai reikėtų padaryti? Taip, teisės aktai numato teisę gyventojams dalį gyventojų pajamų mokesčio sumokėto kalendoriniais metais, tai yra iki 2% sumokėto gyventojų pajamų mokesčio, skirti paramos gavėjui, kuris būtinai tik tai turi turėti paramos gavėjo statusą. Prašymus skirti paramai privalu pateikti iki gegužės 2 dienos. Prašymus galima pateikti elektroniniu būdu, atnešti į mokesčių inspekciją arba siųsti paštu. Aš rekomenduočiau prašymus skirti paramai teikti naudojantis elektroninio deklaravimo sistema. Tai yra saugiu ir patikimu būdu, kuris leidžia savarankiškai, be jokio spaudimo, apsispręsti, kam skirti paramą. Ir svarbu yra tai, kad žmogus, kuris teiks prašymą 2% skirti paramai elektroniniu būdu, jis taip gaus į savo pašto dėžutę informaciją, kada jo parama pasiekė paramos gavėją. Norėčiau kreipti dėmesį, kad gyventojo prašymas bus nenagrinėjimas, jeigu prašymas bus užpildytas neteisingai, jame bus klaidų. Taip pat, jeigu pervestina parama paramos gavėjams, bus mažesnė negu 10 litų. O iki kada reikia pateikti deklaracijas ir iki kada sumokėti gyventojų pajamų mokesčio skirtumą, arba kada bus grąžintas, jeigu toks susidarys, gyventojų pajamų mokesčio skirtumas? Turto ar pajamų deklaracijas privalu pateikti iki gegužės 2 dienos. Deklaruotas mokėtinas pajamų mokesčio sumas arba privalomos sveikato draudimo deklaruotas mokėtinas sumas privalu sumokėti taip pat iki gegužės 2 dienos. Valstybinė mokesčių inspekcija gyventojams deklaravusiems gražintinas gyventojų pajamų mokesčio sumas pagal įstatymą privalo gražinti iki Liepos 31 dienos. Tačiau šiais metais, kaip ir ankstesniais metais, valstybinė mokesčių inspekcija čia žvelgdama į valstybės biudžeto įplaukas tiems asmenims, kurie užpildė teisingai deklaracijas ir pateikė jas per elektroninio deklaravimo sistemą, pajamų mokesčio permoką jau pradėjo gražinti balandžio 4 dieną. Na, o tiems asmenims, kurie deklaracijas pateikė popierinę formą, teks palaukti įstatymę nustatyto termino ir pinigėlių sulauks iki Liepos 31 dienos. Dar viena aktuali tema, tai sukėlusi nemažai diskusijų šalyje, kasos aparatų naudojimas asmenims prekiaujantiems maisto produktais patalpose. Tad kam ir kokiu atveju reikia įsigyti tuos aparatus ir juos naudoti, taip pat buvo kalbama, kad bus kompensuojama įsigijusiems šios aparatus, ar taip tikrai bus? Taip, nuo gegužės 1 dienos asmenys, kurie prekiauna maisto produktais pastatuose, patalpose, kioskose, kilnojamuose vagonėliuose, autoparduotuvėse, privalės naudoti kasos aparatus. Kasos aparatų nereikės naudoti, neprivalės naudoti gyventojai, prekiaujantys savo namų valdos žemės ūkio sklype, sodo sklype ar kitoje žemės ūkio valdoje, kurios ekonominis dydis yra iki vieno ekonominio dydžio vieneto išaugintais žemės ūkio produktais arba iš jų pagamintais maisto produktais. Jie
prekybos vietoje turės turėti tik tai asmens dokumentą ir žemės naudojimo patvirtinčius dokumentus. Kasos aparatų taip pat nereikės naudoti asmenims prekiaujantiems maisto produktais lauko sąlygomis. Tai yra, jeigu jie neprekiaus ne autoparduotuvėje, ne kioske, ne patalpoje, ne vagonėlėje, o paprastomis lauko sąlygomis, jiems kasos aparatų naudoti nereikės. Kas liečia kasos aparatų įsigijimo kompensavimą? Taip, kasos aparatų įsigijimo išlaidos kompensuojamos kasos aparatą įregistravus valstybinėje mokesčių inspekcijoje. Šių metų vasario, balandžio mėnesiais kompensuojama 100%, o įregistravus gegužės, gruodžio mėnesiais bus kompensuojama išlaidos 50%. Vieno kasos aparato įsigijimo išlaidos gali būti kompensuojamos vienam kasos aparato naudotojui tik tai vieną kartą ir naujam kasos aparatui nedaugiau kaip 1000 litų, naudotam kasos aparatui 500 litų. Kasos aparato naudotojai, norėdami susigražinti dalį kasos aparato įsigijimo išlaidų, turi pateikti mokesčių inspekcijai atitinkamos formos prašymą ir tam tikrus dokumentus patvirtinčius kasos aparato įsigijimą. Atšilus orams daugelis žuklės mėgėjų traukia link ežerų. Apie pagrindinės žvejybos taisyklės kalbėjome su Aukštaitijos nacionalinio parko ir Labanoro regioninio parko vyriausiuoju specialistu inspektoriumi Andriumi Juodeliu. Atėjo pavasaris, nutirpo sniegas nuo ežerų ir nuo kada ir kokias žuvų rūšys jau galima žvejoti? Žvejyba galima ištirpus ledui su vasarinėmis meškerėmis, įsigijus mėgėjiško žuklės leidimą. Nuo balandžio 21 dienos, tai yra nuo ketvirtadienio, prasidėjo lydekų žuklė ir liaudis šneka, kad jau kimba jos, nerštas eina į pabaigą. Visas kitas žuvis galima žvejoti, kaip jau minėjau, įsigijus mėgėjiško žuklės leidimą. Leidimus galima įsigyti Aukštaitijos nacionalinio parko direkcijoje, aplinkos apsaugos agentūroje, taip pat didžiojoje dalyje mėgėjiško žuklės reikmenų parduotuvių. Leidimai reikalingi visiems, išskyrus jaunuolius arba asmenys iki 16 metų ir pensinio amžiaus žmonės, pensininkus. Su savim reikia turėti, aišku, tą teisę patvirtinantį dokumentą, tai yra arba pensininko pažymėjimą, arba moksleivio pažymėjimą. Jeigu moksleivis yra vizualiai atrodo toks, kad jau gali būti pilnametis. Jeigu vaikam, tai nereikia be abejo. Tai eina kalba apie valstybinius telkinius. Nors pensininkam ir privatininkam lygiai tas pats galioja ir išnuomotose telkiniuose. Gali būti nustatomas kitas režimas tvenkiniuose arba telkiniuose, kur yra licencinė žuklė. Taip pat dar prie valstybinių telkinių, jeigu prieina žmogaus žemė, nusavybė, tai jisai gali taip pat tame telkinyje žvejoti be leidimo, jis ir jo šeimos nariai. Na, o kad žvejys nebūtų palaikytas pažeidėjų, kiek žvejybos įrankių vienu metu jisai gali naudoti ir kiek jų turėti valtyje? Valtyje įrankių skaičius nėra ribojamas, o vienu metu žvejys mėgėjas gali turėti 4 mėgėjiškos žuklės įrankius. Mėgėjiškos žuklės įrankis tai yra įrankis, kur yra pagrindiniai elementai, tai yra valas ir kabliukas žuviai pagauti. Taip pat priskiriami bučiukai vežiam gaudyti. Ir tinkleliai mailiui gaudyti, arba samteliai. Taip, ant vieno mėgėjiško žuklės įrankio gali būti nedaugiau kaip 6 kabliukai. Arba ant 4 mėgėjiško žuklės įrankių tie patys 6 kabliukai. Bendras skaičius 4 mėgėjiško žuklės įrankiai ir nedaugiau kaip 6 kabliukai. Kuršių mariose galioja truputį kitoks režimas. Dvišakis ir trišakis kabliukas prilyginamas vienam vienetui. Vienam kabliukui. Dabar vėžius galima gaudyti tik nuo Liepos 15 dienos. Draudimas galioja nuo spalio 15 iki Liepos 15 dienos. Vienam žvejui mėgėjui galima pagauti ne daugiau kaip 50 vienetų vėžių, siauražnyplių arba plačiažnyplių. Taip pat galima pagauti ne daugiau kaip 5 lydekas.
ungurius 3 vienetus, kitas rūšis gali pasiskaityti mėgėjiškos žuklės taisyklėse, o tų nevertingų, sakykime, šerių, kuojų arba karosų skaičius yra skaičiumi neribojama, bet yra 5 kg, neįskaitant paskutinės pagalbos žuvies. Norėčiau dar patikslinti taisyklių punktą, kuriame nusakoma, kad lydekas galima žvejoti ne mažesnės kaip 45 cm dydžio, lynus ne mažesnius kaip 25 cm dydžio. Mažesnius prašom suskaičiuoti, nufotografuoti ir paleisti. Taip pat dar norėčiau paprašyti, kad žvejai mėgėjai nešiukšlintų ežerų pakrančių, nes praktika rodo, kad atrodo gamtos mylėtojai ir žvejai, ir grybautojai, ir uogautojai, bet yra vieni iš didesnių šiukšlintojų. Nes labai specifinės šiukšlės, pašarų pakeliai, maisto pakuotės ir taip toliau lieka paliktas labai dažnai paežerėse. Na, o kokios baudos gresia įvairių taisyklių pažeidėjams? Na, už mėgėjiškos žuklės pažeidimus gresia bauda pradžiai įspėjimas arba nuo 25 iki 100 litų, už grubesnius pažeidimus, tai yra su tinkliniais įrankiais nuo 200 iki 700 litų. Ar yra nacionalinėme parke kokie nors specifiniai nurodymai besiskiriantys nuo visų kitų valstybinių ežerų? Ne, kas liečia mėgėjiškos žuklės leidimą, čia galioja elementarios mėgėjiškos žuklės taisyklės ir kažkokių tai išskirtinių reikalavimų, kas liestų saugomus teritorijas, nėra, kas liečia žvejybą. Na, o nuo kada ir kokio dydžio ežeruose galima plaukti su motorinėmis valtimis, na, ne elektriniais motorais, bet benzininiais? Elektriniai motorai yra prilyginami nesavaigiai transporto priemoniai, tai yra vandens, tai yra irkliniai valčiai, tai su jais galima plaukioti, kai ištirpsta ledas, o šiaip saugomose teritorijose galima plaukioti nuo birželio 21 dienos, negalingesniais kaip 8 kW varikliais, ne mažesniuose kaip 10 hektarų vandens telkiniuose, o didesniuose kaip 500 hektarų vandens telkiniuose galima plaukyti nuo navigacijos sezono pradžios, negalingesniais kaip 8 kW varikliais. Dar norėčiau paminėti, kad negalima plaukyti rezervatų ežeruose, pas mus yra du, Gervėčių ir Balčio gamtinio rezervato, kuris yra prie Trainiškio, ignaliniečiam žinomas. Taip pat greta mūsų rajono Švenčionių rajone esantis Kretono ežeras, kuriame iš vis draudžiama plaukyti su vidaus degimo varikliais. Balandžio 26, gegužės 3 dienomis visoje Lietuvoje skelbiama bibliotekų savaitė. Ta proga visuose miestuose bibliotekos organizuoja įvairius renginius, neišimtis ir mūsų rajono bibliotekos. Lietuvos bibliotekininkų draugija jau 11 kartą skelbia nacionalinę bibliotekų savaitę. Šiais metais jos tema skaityk bibliotekoje. Ignalinos bibliotekininkų draugijos skyrius taip pat minės šią savaitę ir džiugins rajono gyventojus gražiais renginiais, kuriuos dalyvauti kvies ne tik Ignalinos viešoji biblioteka, bet ir visos rajono bibliotekos. Mūsų į bibliotekininkų draugiją gali įstoti bibliotekos darbuotojai ir visi tie, kurie prijaučia bibliotekai. Mūsų beveik visi bibliotekininkai yra įstoję ir jie dalyvauja mūsų veikloje, kurie jau išėję į užtarnautą poilsį. Taip pat mes kviečiame juos į visas mūsų organizuojamas šventes. Iš karto po Velykų balandžio 26-ąją antradienį bus paskelbta simbolinė nacionalinės bibliotekų savaitės pradžia. O abonemente nuo 13 valandos skambės žymių Lietuvos skaitovo bei aktorių skaitomi Justino Marcinkevičiaus kūrinių įrašai. Ketvirtadienį, balandžio 28 dieną, 17 valandą, skaityklos salėje pakviesime į susitikimą su rašytojais Elena Kurklietytė ir Vytautu Bubniu. Šių rašytojų tekstus skaitys aktorė Gražina Urbonaitė. Ir tai dar ne viskas. Penktadienį, balandžio 29 dieną, 16 valandą, bibliotekos parodų salėje bus pristatyta Česlovos Girdžiušaitės Pribušauskienės poezijos knyga Krito žvaigždė idealus. Iškart po šio pristatymo Ignaliniečius pakviesime į Ilonos Kalibotienės iš Alytaus tapybos darbų parodos Nubudimas atidarymą. Parodą galėsite aplankyti iki gegužės 13 dienos. Patiems mažiausiems 27 dieną vyks spektakliukas. Čia bus darželinukams. Spektakliuko pavadinimas Traukinukas.
O gegužės 3 dieną kviečiame į literatūrinę popietę Šakočio pasaką. Tai bus skirta jau pradinukams. Ir labai džiaugiamės, kad šiam renginiui turime tikrus rėmėjus. Taigi, mūsų remia UAB Romnesa. Ir manau, kad tikrai visi vaikai atėję gaus skainių prizų. Rajone taip pat vyks nemažai renginių. Nuo popiečių vaikučiams ekskursijų po bibliotekas, supažindinimo su bibliotekų paslaugomis iki susitikimų su garsiais žmonėmis. Tai, ką mes turėsime čia Ignalinoje, susitikimą su gerbiamais Bubniu ir Kurkrietyte, jie nuvyks ir į Daugėliškį. Daugėliškio krašto žmonės taip pat galės susitikti su jiems pažįstamais ir gerai žinomais kūrėjais. Renginiai yra organizuojami įvairaus amžiaus lankytojams, tad kiekvienas galės išsirinkti, į kurį ateiti pačiam, o į kurį pakviesti kitus. Tikslią informaciją apie renginius galite rasti rajono laikraščiuose, bibliotekos interneto svetainėje www.ignalinosvb.lt ar rajono savivaldybės interneto svetainėje ignalina.lt. Taip pat Ignalinos viešoji biblioteka savo skolininkus ragina gražinti knygas, kurių dėl vienokių ar kitokių priežasčių nesuspėjo laiko atnešti. Vieni paprasčiausiai gal pamiršta, kitiems knygos ilgėliau reikia, tad yra galimybė tas knygas prasitesti elektroniniu būdu. Vieną kartą, antrą ar trečią kartą, jeigu knyga iš tikrųjų reikalinga, galima ateiti į biblioteką ir pratesti jos skolinimosi laiką. Tačiau kaip ir visas skolas reikia gražinti. Ir pageidautina, kad tos skolos grįžtų laiku. Deja, yra tokių skaitovų, kurie skaito ir pamiršta, kad knygą reikia gražinti metus, du, tris. Mes jiems siunčiame laiškus. Tik tai gaila, kad dalis tų laiškų grįžta. Galbūt žmonės pakeitė gyvenamąją vietą, galbūt pakeista pavardė ir mes jų negalime surasti. Todėl labai kviečiu, kurie mane dabar matote ir girdite ir esate skolingi bibliotekai, atneškite knygas. Galite atnešti į abonemento skyrių, galite knygas gražinti į knygų gražinimo įrenginį. Nesulaukę iš skolininkų knygų, pakviesime per spaudą, parašydami pavardes, galbūt artimieji. Na, o nesulaukia, net ir tada bibliotekos darbuotojai žada kreiptis į skolų išieškotojus, tačiau vis dar tikisi, kad tokių drastiškų priemonių neprireiks. Na, o atnešusiems skolą žada parodyti naujai gautas knygas ir toliau leisti naudotis bibliotekos paslaugomis. Taip pat Ignalinos viešosios bibliotekos direktorė Loreta Aliknienė dėkojo visiems dovanojantiems knygas. Prieš pat didžiasias pavasario šventes Ignalinos kultūros ir sporto centre vyko velykinių kiaušinių dažymo pamokėlės, kurių metu buvo mokoma margučius puošti vašku. Kokiosgi velykos be margučių, įvairiausiais raštais ir spalvomis pražįstančių ant šventinio stalo. Smagu juos ridenti, daužti, o dar smagiau kiekvienam savo margutį susikurti. Penktadienį lankėmės dailės studijoje ir kalbinome mokytoją dailininkę Nijolę Trinkūnienę, besisukančią apie labai susikaupusias ir karštų vašku kiaušinius marginusias mergaitės. Tai čia kiekvienais metais organizuojat margučių marginimą, ar čia visai neseniai taip sugalvojo? Jau santykinai senokai, gal kokie galvoju 5 ar net 7 metai kažkur tai. Pradėjom nuo to, kad mokėmės su vaikais dailės studijoje, o vėliau kažkaip dailės studijos mokiniai pradėjo atsivesti sesučių, paskui kai kas ir iš tėvų panoro išmokti. Po to kažkaip mes čia užkvimpam labai, tai ateina ir darbuotojai pasižiūrėti, tai ir darbuotojų draugai, na, tai gavosi taip, kad na, visokiausių čia pas mus ateina, nuo senų iki mūsų auklėtinių ir sakau, labai įvairus spektras pasidaro žmonių. Tai šita diena jau skiriama margučiams, ar ne visas? Gal ne visai tikslu ši diena. Šiaip jau pradedame marginti kažkur iki Velykų likus dviems savaitėms. Tai taip ir vaikams sakau ir mokinu, kad pradžioje mes mokinamės, vaikai,
O aišku, didžioji apgultis būna prieš Velykas penktadienį ir net šeštadienį būna. Jau ir ketvirtadienį pradeda eiti ir tiesiog, na, natūralu, ko gero, visi nori pasimarginti ir dar tie grožiai, kad liktų Velykoms, nes tarkim, prieš dvi savaitės, tai jau ten jau tik mokomės ir belieka juos suvalgyti. Na, nebent jau labai gražus, tai tada jau, aišku, išlaukia ir Velykų. O šiaip jau taip ir orientuojamės, kad mūsiškiai dailės studijos vaikai pasimokytų, o paskui gal net labiau orientuojamės, na, į jų draugus, artimuosius, darbuotojus, va šitai. Yra daugybė tų marginimo būdų, dabar marginat vašku. Ką dar esat išbandę? Šiaip jau ir orientuojamės daugiau į vašką, už tai, kad, na, tarkim, sovietmečiu, ko gero, gal buvo ir primirštas tas marginimas vašku, užtat, kad svogūnais, na, kažkaip supaprastai, arba tiesiog į dažus įmerkė ir padažo kiaušinius, o mes kažkaip labai norėjom atgaivinti ir ypač, vat, kažkaip man atrodo, kad dailė studija, jeigu lanko vaikas, tai jis turėtų gražiai ir margučius marginti. Na ir pradėjom kažkaip mokytis nuo ornamento, kokia prasmė vieno ar kito ornamento. Ir kažkaip, kai atėjo Velykos, tai natūraliai gavosi, kad mes tiesiog ir margučius pradėjom marginti. Tai šiaip jau tai pradžioj vaško gana sudėtinga pasirodo gauti, tai na tiesiog pačio paprasčiausio žvakėmis paimdavom, ištirpindavom arba nusipirkdavom medicininio parafino. Bet yra toks truputėlį niuansas, kad tarkim vašku, jeigu vaikas apsipylė, niekada nenusidegins. O parafinu iškelia puslytės ir gali nusideginti. Tai vat, man kaip mokytojo toje vietoje neramumo yra šiek tiek. Va, o vaškas jis ir kvepia, ir ekologiškas, ir visoks kitoks jisai. O kas jums tuos įrankius padarė? Ai, čia įrankius, tai mūsų pagalbinis darbininkas, kiek pati, aišku, nėra jie dailūs, bet, na, čia aš manau, kiekvienas eilinis pilietis pasiėmęs gali tą įrankį pasidaryti. Tai tiesiog paprasčiausias pagaliukas jo, plonytis vinukas arba idealu, tai yra, tarkim, kai perki būna baltiniai susekti adatėlėms su galvute, tai ją tiesiog įsismeigti į pagaliuką kažkokį ir bus įrankis jo. Arba dar galima, tarkim, pas mus, kai tapome, nusitapo teptukai ir, na, visai tiesiog nebelieka šeriukų tų. Tai panaudojam tuos ir teptukų konukas. O dažot kokiais dažais, ar natūraliais, ar pirktiniais? Šiaip šiam momentui tai perkame vat, 5 spalvelių dažiukus ir jau pirktiniais, aišku, sintetiniais jie cheminiai, bet valgomi jie yra. Esame bandę ir su ąžuolo žieve ir juodalksniu, bet, na, praktiškai ant mokytojos gula reikia prisidrošti kažkur žievės, kažkur ją išrauginti, kažkokiu tai indų reikia. Nors netmetu tos minties, kad ir vėl atgaivinti tą ir archainį marginimo ir dažymo būdą. O dabar jau mes nuėjom truputėlį paprastesnių kelių, jeigu taip galima pasakyti, tuo labiau, kad, na, ir vaikams aš įsivaizduoju, kad mano dar tikslas, kad tie vaikai nuėję namus, kaip aš sakau, na, pamokinsit savo, ir kas nemoka, ir tėvelius gal, ir jeigu nebus atėję ir broliukus, ir sesutės gal, pagaliau pasensit anūkus pamokinsit. Ir šitaip, tai galvoju, kad aišku, reikėtų mokėti pasidaryti, tarkim, ir iš natūralių medžiagų dažų, bet kai dabar ta pramonė tiek išsivyščiusi, tai pasinaudojom jos laimėjimais, jeigu taip galima pasakyti. Paprasčiau, miltelius supyliai, apipyliai karštų vandeniu, šiek tiek druskos įdedi, na, kadangi pas mus kietokas vanduo, tai šiek tiek acto ir galima jau dažyti. O kokias Velykas pati atsiminat savo vaikystės Velykos, kokios jos buvo? Na, Velykų labai laukdavom ir ypatingos iš tikrųjų buvo ir labai mėgdavom dažyti ir mama labai gražiai dažė ir kažkaip išmokino ir mus dažyti, bet aišku, vašku nedažėme, nes nemokėjome, bet dažydavome kiaušinių lukštais, bet mes tuos lukštus
įdėdavome į skepetą arba į kojinę ir paskui merkdavom arba į raudonus, arba į violetinius, arba gražiausiai, tai man asmeniškai gaudavosi į žydrus, merkdavom dažus ir paskui išverdi ir kai išimi, tai pavyzdžiui, kai mėlynus dažus įdedi, tai gaunasi nuo oranžinių, geltonų, raudonų tonų iki mėlynų, žalių ir dar ten įvairių pasidaro. Tai, na va, šitokiu būdu dažniausiai. Nors esame bandę įraižyti, bet kažkaip, na, visur reikia įgūdžių, reikia, kaip aš sakau, ir vaikams turi būti vaizdinių bagažas. Tai to vaizdinių bagažo, aišku, kaip ir kaime, ne interneto kitais laikais buvo, sakykime, ne kažkur pasižiūrėti labai, tai nebuvo ir, aišku, tie... Patys kurdavom. Taip, patys kurdavom ir jau kokie gaudavosi tokie, bet... Kažkaip galutinai buvo nusistovėję, tai vat būtent dažai ir plus svogūnų lūkštai. Tai vat dar atsineždavom labai ir su paparčiais, kadangi šalia tėviškės mano, na kaip šalia kilometras, bet gyvai kas ten kilometras, tai paupė rasdavom visą laiką paparčių, tai vat ir su paparčiais labai gražu apdėti, ir žibučių kitą kartą lapų atsineždavom, net ir žemogių lapų, bet gal vat iš tų augalėlių lapų pridėjus, tai man su paparčiais gražiausiai gaudavosi. Tai dėkuoju už pokalbį, gražių jums švenčių, labai labai gražių mergaitėm margučių prisigaminti. Ačiū labai, o šiaip kviečiame ir jūs. Irgi labai smagu krūvoje vat, marginti ir žiūrėti, kieno gražesnis margutis gavosi, kurio margesnis. Štai tokie gražūs vašku parginti velykų simboliai. Kelioms spalvom nudažyti ir jau parengti šventėms. Linksmų jums visiems šventų velykų ir stiprių gražių bei skanių margučių. Laidos pabaigai keletas skelbimų. Šį vakarą, balandžio 24-ąją, nuo 21 valandos Ignalinos kultūros ir sporto centras kviečia jaunimą į šventinę diskoteką. Rytoj, pirmadienį, nuo 15 valandos, taip pat Ignalinos kultūros ir sporto centre klegės regioninis liaudiškos muzikos ir šokių festivalis. Oi, padainuosim ir pašauksim mes suėję. Bilieto kaina 2 litai, balandžio 28-ąją į spektaklį pagal Justinos Daračiūtės pjesę Ta, kuri nemėgo rožių arba Aš tau rašysiu, kviečia Ignalinos rajono gimnazijos teatras iki. Pradžia 17 valandą Didžiojoje kultūros centro salėje. Balandžio 29 dieną 16 valandą Ignalinos kultūros ir sporto centre patys gražiausi sveikinimai, dainos, muzika ir šokiai skambės šventinėme koncerte Gyveno kartą mamytė. Dalyvauja Ignalinos muzikos mokyklos auklėtiniai ir sportinių šokių klubas Viva. Gegužės 5 dieną į Ignaliną gastrolių atvyksta Jurijaus Smorigino baleto teatras. 17.30 kultūros ir sporto centre bus rodomas spektaklis Geiša. Šoks Kristina Tarasevičiūtė, Andrius Butkus, Deividas Meškauskas ir kiti. Bilieto kaina 20 litų. Organizatoriai kviečia įsigyti bilietus iš anksto, netidėti to paskutiniai dienai, kad pasirodymas tikrai įvyktų. Jau tradicija tapo kiekvieną pavasarį sukviesti mūsų krašto vyturius žmonės savo dainomis ir muziką, dovanojančius šventę kitiems. Šių metų estradinės dainos festivalis Dainuokit vyturiai skiriamas Ignalinos miesto 145 metų jubiliejui. Organizatoriai kviečia visus dainuojančius ir kuriančius dainas dalyvauti festivalyje, kuris vyks gegužės 6 dieną miesto aikštėje. Registracija ir informacija telefonu Ignalinoje 52185. Tiek informacijos šioje laidoje. Smagių švenčių iki susitikimo po savaitės.